Kurnėnų Lauryno Radziukyno mokykla vasaros sezonu bus atvira lankytojams. Paskutinį gegužės penktadienį startavo atvirų durų dienos. Vyko įvairios edukacijos, ekskursijos. Šiandien pagrinde mes bandomės edukacijas. Naujas, laiko patikrintas, bet edukacijas. Tai šalia tokių jau išbandytų edukacijų, kaip smilkalų gaminimo edukacija, mes barstom spalvoto smėlio mandalas. Ukrainietė, kuri apsistojo būti Rimonyse, na, meistrė iš Ukrainos, moko tiek vaikus, tiek suaugusius žaislus lankstyti iš servetėlių, plaukų papuošalų gamybos edukacija vyko ir vyks, tada laukia žaidimai, na ir pristatom šalia bandų edukacijos, pristatom ir mielinių bandelių edukaciją. Pažintinės ekskursijos, edukacijos, užsiėmimai, muzikos, vakarai lankytojų lauks visą vasarą. Veiklos čia netruks ir mažiems, ir suaugusiems. Pagrindinė tai gal veikla tai yra ekskursija. Mūsų gidai tikrai įdomiai papasakoja apie šią mokyklą. Toliau yra viena pagrindinė edukacija, kurios nereikia užsirašyti, tai dailyrašio rašymas žąsies plunksna. Na, ir aišku, daug edukacijų laukia, kurias reikia prie iš anksto susitarti, pasiskambinti, kadangi tai pagrindinė tai smilkalų gamyba, nes kaip žinia, kad ta mokykla tiesiog pastatyta iš tokio verslo, Amerikoje Lauryno ir tai toliau laukia mūsų iš servetėlių, vaikams ypatingai domins žaislų gamyba, tai tikrai unikali. Profesinio rengimo centras paruoš dekoravimą desertų, sušių gamybą, veiks žaidimų aikštelės. Mediniai žaislai ir įvairių žaidimai senoviniai etno. Be edukacijų, kokie dar renginiai vyks vasarą Kurnėnų mokykloje? Taip, kiekvieną mėnesio penktadienį, 18 valandą, kviečiame visus į rajono kultūros centro mėgėjų menų kolektyvo koncertus, taip bus ir kapelos, ir vokaliniai, ir duetai, ir folkloro, tiesiog vat, taip paįvairinsim vakarus. Taip dabar birželio 10, žadam, nežinau, kaip čia mums pasiseks, tai jeigu pasiseks, tai ir ateityje visą vasarą vieną penktadienį paskirsim šok vakariams. Šiandien amerikoniškoje Kurnėnų mokykloje apsilankiusi kauniečių šeima džiaugiasi galėjusi pagaliau praverti Alytaus rajono perlų vadinamo kultūros objekto duris ir iš arti pamatyti išskirtinės istorinę vertę turinčios mokyklos erdves. Aš jau čia trečią kartą, ne pirmą, bet tik tai pirmą kartą pakliūnu. Du kartus buvom atvažiavę buvom su savo anūkėm, bet pakliuvo taip, kad nepakliuvom, buvo uždaryti. O gavau pranešimą, kad čia tokios bus ekskursijos, edukacijos. Na ir atvažiavom, pasiėmėm vieną anūkę ir nutarėm pasižiūrėti, kaip čia viskas atrodo, kaip čia yra. Na ir kaip atrodo viskas čia? Na, žinokit, nustebina. Tikėjausi, bet ne taip tikėjausi, kaip paradau. Ir, žodžiu, mano, kaip aš mokiausi apie 60 metus, buvo blogiau ir žymiai blogiau. Pas mus ir krosnis buvo, kur reikėdavo mokiniams kurenti, ir vandens nebuvo, nu, elektra buvo, žinoma, bet tai va. Tai va, tai tokie įspūdžiai, kad nuostabu ir tiems vaikams labai pasisekė. Tai buvo padaryta tais metais, kada nu, Lietuvoje sunkiai buvo gyvenama, galima sakyti, tuo labiau, kad ta buitis buvo dar tokia. Nu, Lietuva tik pradėjo kurtis, o čia buvo labai stipriai ir didelė pažanga, kaip sakyti, elektra su savo generatoriais gaminama, ir vandentiekis, ir apšildymas, ir karštas vanduo. Taip, kad vaikai čia pakliuvę turėjo laimingą savo vaikystę.
Pasak Alytaus rajono savivaldybės vicemerės Dalios Kitavičienės, renovuota įvairioms veikloms pritaikyta mokykla tapo vienu lankomiausių kultūrinių objektų Alytaus rajone. Skaičiuojama, jog praėjusiais metais atnaujinta ir įveiklinta Kurnėnų mokykla aplankė daugiau kaip 5000 žmonių. Tai yra šiuo metu pats lankomiausias objektas Alytaus rajone. Ir tikimės dar toks ir bus. Tai yra Amerika Lietuvoje. Ir mes tuo pradedam ekskursiją, labai dažnai tuo ir pabaigiam ekskursiją. Ir tai yra mecenatizmo pavyzdys. Iš šitų kraštų kilęs Laurynas Radziukynas, emigravęs į Ameriką, susikrovęs kapitalą iš smilkalų, va štai dėl to tai ir paslaptis, kodėl čia vykdoma smilkalų edukacija. Jisai prisimindamas, kaip daug kilometrų reikėdavo eiti iki mokyklos, padovanojo šitą mokyklą Lietuvai, šitą mokyklą Alytaus rajonui. Iš esmės praktiškai nuo plytos iki langų. Kurnėnų mokykla lankytojams bus atvira visą vasarą nuo antradienio iki šeštadienio, nuo 11 iki 17 valandos.